Padidėjęs cholesterolis, streso lygis, viršsvoris, daugeliu atveju kandidozė arba erekcijos disfunkcija. Vyrai išgirdę šias ligas arba šias diagnozes dažniausiai išgirsta ir palydinčius frazės. Visiems vyrams po 40 kūno pokyčiai. Tačiau reikia žinoti, kad ligos yra skirstomos į dvi rūšis – įgytos ir įgimtos. Visa tai, ką aš išvardinau, yra ne kas kita, kaip įgytos ligos šaukštu ir šakute. Taigi, sprendimas yra, nes visi vyrai praėję per tą. Ką daryti, kad pernelyg nekeičiant gyvenimo būdų susitvarkyti šitus parametrus? Sprendimas yra, aš jį žinau. Parašyk man asmeninę žinutę, aš tikrai tau patarsiu, ką padaryti, ką pagerti, ką išimti iš savo mitybos raciono, o galbūt kai ko kaip tik padidinti, kad susitvarkytų ir cholesterolis, ir dingtų kandidozė, ir svoris susinormalizuotų. Ne visiems vyrams po 40 yra taip, kaip tau.